Sveiki visi atvykę į naują Pildyk video, aš esu Tomas ir šiandien mes apžvelgsim TikToko heksus susijusiai su mechanika, kur žmonės tvarko, suka varžtus, pjauna ir panašiai. Aš esu išardęs ne vieną automobilį, esu surinkęs ne vieną automobilį, tai šiek tiek tų heksų pat žinau ir esu išbandęs ir mes juos pažiūrėsim ir aš juos įvertinsiu, ar tai įmanoma, ar neįmanoma. Tik tokie yra belenkiai heksų, kurie veikia arba neveikia, tai paprašiau, kad man juos atrinktų ir aš, nežinodamas, juos įvertinsiu, kaip ten iš tikrųjų yra. Tai pradedam. Matom, bando atsukti varžtą su atsuktuvu. Aha, stabdžių diską. Pasiemo du plaktukus. Padaužo. Tris kartus, keturis. Okay, vieną varžtą išmušė rato prisukimo. Ir tada atsisuka. Kaip ir logiškas heksas, nes tu daužydamas varžtą, atidaužai rudis, atskrenta ir galima atsukti, bet tam yra skirti ir purškaliukai, su kuriais supurškus tą varžtą, bus galima lengviau atsukti. Ir antroji vietoj mes galim nu tiesiog įrankį, kuris yra elektrinis ir įspaudus gerai ir sukus, atsisukti jį. Nes taip daužyti, nu, padės, bet... Šiaip sukant su paprastu atsuktuvu, tokį varžtą užudysiu, tikrai turėtų būti sunku. Einam prie antro video. Taip, turim varžtą, bandu sukti su rankom, neišeina. Užsuka vieną veržlę. Antrą veržlę, ai, nu jo. Užsuka dvi veržlės ir tada sukdamas viršutinę veržlę, laikydamas apatinę, atsuks vadinamą varžtą. Jo, tai šitas dalykas irgi gerai žinomas, labai paprastas ir labai lengvai naudojamas. Esu nekartą irgi tai padaręs, nes kai įsisuka varžtas be galvutės, tiesiog paprastas sriegis, reikia jį išsukti, dažniausiai užsisukia du veržlės, kaip ir čia parodė, jas vadinami užfiksuoji ir tada sujudamas išsuki visą varžtą. Šis dalykas labai geras, kai nėra ant varžto galvutės, o yra tiesiog sriegis. Ir čia mes matom galvutę, kurią įmeta į variklį, jo galim panaudoti magnetą, kad jį išimti. Aišku, būna sunku, nes magnetas dažniausiai būna toksai pailgas ir kietas. Tai jo sprendimas yra pasimt magnetą ir pasimt pirštinę ir į pirštinę įdėt magnetą. Labai protingas jis tikras sprendimas, nes dažniausiai jo... O čia yra smart dalykas. Šitas, manau, įeis į mano naudojimų dalykų sąrašą, nes čia yra labai protingai. Yra diena, kai muzika yra tiesiog būtina, bet yra ir tokių, kai norisi tylos ir sumažinti aplinkos triukšmą. Abiem atvejais itin pravers Samsung Galaxy Buds Live ausinės. Jos slopina išorės triukšmą, kai norisi tylos ir puikiai atkuria kiekvieną natą, kai laikas muzikai. Norėtum tokių ausinių ir tu, užsuk į linką aprašymę ir pasižiūrėk, o mes einam toliau į video. Čia matom, bando su replėm nuimti užvrėžėją metalinį ir tada pasižymi replės, jas nupjauna. Kam pjauti replės? Ok, guoliuką pasiemo, pasižymi guoliuką. Kas čia per magija bus? Jau šiaip būčiau nuėmęs 5 kartus tos užtraukėjus, bet nu gerai. Gaminamės kažkokį įrankį, kurio... Virint. Tu turi turėti 50 įrankių, kad pasigaminti vieną įrankį, kurį gali nusipirti už 5 eurus. Belenkokioj auto detalių parduotuvėj. Aš negaliu patikėti. Einam prie kito video, nes šį yra visiška nesąmonė. Taip, kaip sutepti turbiną Okei. Okay. Prasme, tu įdedi naują turbiną ir jinai nebūna užsipildžius tepalo, tai tu tiesiog įkiši atsuktuvą, už kurį mašiną, neleidi turbinai suktis, kol pribėga tepalo ir tada atleidi. Tai pirštą nenori kišti. Nu, ta prasme, nuo 3 sekundžių, kad ten tepalo nebus turbinoj, tikrai nieko neatsitiks. Ir šiaip dauguma turbino naujų, jas jau būna suteptos iš vidaus. Tai čia irgi visiškai TikToko išmislas, kuris yra, nežinau, čia gal žmonės tiesiog bando pajokaut, pafeikint ir suklaidint žmonės, bet čia yra visiška nesąmonė. Čia kaip matom, suka kažką su ranka ir jiem tėtis parodo, kaip reikia sukt. Čia kaip koks kung fu panda. Kaip sukt varžtus. O, net suktuko nereikia. Nu, dauguma mechanikų turi tiesiog elektrinius suktukus, su kuriais suka varžtus. Kaip matom, Indijoje jų nereikia, nes žmonės kaip kung fu pandos. Here is a quick tip on how to remove those stubborn clip in tail lights. Grab some masking tape and layer it up.
The more layers you have, the better. Once you layer it up, grab the end of the tape and give it a good pull. This will pop the tail light right out. Galima naudoti šitą dalyką, niekados man gyvenime nebuvo prireikę tai padaryti, nes jeigu tu nori išimti lempą, kuri yra užkepus, arba čia matome, kad automobilis yra po avarijos, tai tiesiog įkiši plasmasinį tokį kaip įrankį, įkiši už lempos ir kėbulo ir tiesiog patai patrauki. Ir jis iškenta ir tu nesubraižai kėbulo ir jeigu gera lempa, tai nesugadini lempos. O čia, kaip matėm, traukė į nukrito, tai turbūt apsibraižė ir pats kėbulas, ir jeigu būtų gera lempa, galėjo įskilti. Sprendimas gal ir neblogas, bet praktikoje turbūt nelabai panaudojamas, nes tiesiog geriau pasiimti kažkokį plastikinį įrankį ir išimtą lempą. Tai būtų daug paprasčiau ir turbūt saugiau. Na ką, ir turim paskutinį tipsą, ir tai yra, jeigu tau cypia generatorius diržas, tu užpirški VD40. Galvoju, yra sudaręs, bet tikriausiai, kad ne. Bet šiaip daug tipsų yra su cipimu. Esu matęs ir VD40, kaip čia rodė. Esu matęs ir kaip dezodorantą purškia. Daug dalykų esu matęs aliejaus, kaip žmonės pila, kad neciptų. Bet visam šitam dalykui yra tik laikinas sprendimas. Tu jau kažką užpurkšį panaudosi, tai jisai kol nusivažinės, tai čia nupraeis 10 minučių ir jisai vėl cips. O vienas yra sprendimas, kuris išsprendžia šitą dalyką, tai yra naujo dirželio pakeitimas, kuris kainuoja 10, 15, 20 eurų maksimum, kas yra nu labai nedaug. Ir galima ir patiems pasikeisti, arba nuvežti į servisą ir pakeisti per 5 minutės. Tai ką, apžiūrėjom mūsų TikToko lifehakus, kai kurie buvo neblogi, kai kurie nu visiškai į lankas ir kai kurie tokie, kur galim panaudoti, bet nėra būtina. Bet tikrai kelis įsidėsiu į savo bagažą ir juos panaudosiu būtent garaže, kai dirbsiu prie automobilio. Tai ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštam palaikint ar pasubscribint kanalą. Jeigu patiko, parašykit komentarą ir susitiksim kitame video. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki.